Labas, aš Arnas. Sveiki, aš Žygėda. Kas geresnė? Na, o geresnė šiandien tikrai turiu. Pasidalinsiu pačiais karščiausiais dirbtinio intelekto pasiekimais ir kodėl visas pasaulis eina iš proto dėl jų. Apie visą tai jau dabar. Taigi, kodėl tau turėtų rūpėti šie dirbtinio intelekto pasiekimai? Na, viskas paprasčiausiai dėl to, kad jie tavo gyvenimą gali padaryti dar įdomesnį ir dar smagesnį. Naujausiamis technologijomis tu gali išreikšti savo kūrybingumą pačiais naujaisiais būdais. Nuo muzikos kūrimo iki vaizdų įrašų redagavimo. AI įrankiai padeda tau kurti tai, ko anksčiau net negalėjai įsivaizduoti. Taip pat yra lengviau bendrauti ir dalintis akimirkomis. Technologijos leidžia tau būti arčiau draugų, net jei esate toli vienas nuo kito. Atrasit naujas pramogas, žaidimai, virtualios realybės patirtys, interaktyvūs renginiai, visa tai tampa dar įspūdingiau su AI. Gauti pagalbą tada, kai jos reikia. Nesvarbu, ar tai namų darbai, ar tai kažkas, kas domina, dirbtinis intelektas gali padėti rasti atsakymus greičiau nei bet kada anksčiau. Štai kodėl technologijos yra tokios svarbios, jas padeda tau gyventi pilnesnį ir įdomesnį gyvenimą. Arnai, turiu tau klausimą. Visos technologijos skamba fantastiškai gerai. Bet kaip tau atrodo, ar jos atneša kažkokiu tai naujų rizikų? Saugumo spragų, apie ką vaikai irgi turėtų žinoti? Nežinau, aš su jomis tik žaidžiu. Aha, labai gerai. Tai vaikai, žinokit, šiandien mes turėsim puikią galimybę pakalbėti ne tik apie geras dalis technologijų, bet ir apie blogasias, apie kurias būtinai reiks pagalvoti. Dirbtinis intelektas nėra kažkas iš fantastikos filmų, jis yra čia ir yra dabar. Tai lygiai tas pats, kas turėti galias savo kišenėje. Dabar pakalbėkime apie 4 karščiausias tendencijas, kurios keičia technologijų pasaulį. Dirbtinis intelektas kaip tavo kūrybos partneris. Įrankiai, kurie padeda tau kurti muziką, meną ar net mimsus. Virtualūs pagalbininkai. Programėlės ir agentai, kurie palengvina tavo kasdienybę. Nuo priminimų iki asmeninių rekomendacijų. Naujos skaitmeninės erdvės. Virtualūs pasauliai, kuriuose gali susitikti su draugais, dalyvauti renginiuose ar net mokytis. Technologijos, kurios jaučia tave. Įrenginiai, kurie supranta tavo emocijas ir reakcijas, kad patirtis būtų dar asmeniškesnė. Šios tendencijos yra ant bangos ir tu gali būti jų dalimi. Įsivaizduok, kad turi draugą, kuris visada pasiruošęs padėti tau sukurti kažką naujo ir šaunaus. Būtent tai daro dirbtinio intelekto įrankiai kaip ChatGPT ir DALL-E. Jie gali padėti tau parašyti dainos žodžius, sukurti unikalų paveikslėlį ar net sugalvoti idėją tavo kitam video. Pavyzdžiui, SoundDraw – tai dirbtinio intelekto įrankis, kuris padeda kurti muziką pagal tavo pageidavimus. Sukurk savo unikalų garso takelį. Artbreeder – leisk AI padėti tau sukurti nuostabius skaitmeninius meno kūrinius iš paprastų eskizų. Deep Story – sukurk savo istorijas ar net komiksus su dirbtinio intelekto pagalba. Arnai, turiu vėl tau klausimą. Kaip tau atrodo, ar visada tie AI įrankiai yra tik tais gerą nešantis? Na, nežinau, gal gali papasakoti plačiau? Turbūt galiu. Ir žinokit, vaikai, reikėtų su jais elgtis labai atsargiai. Kuo daugiau duomenų jiem patikėsit, tuo daugiau duomenų jie ir susirinks. Ar visada jie panaudos juos etiškai? Niekas nežino. Šiandien AI dar neturi tiek istorinės patirties, kad galėtume pasakyti viską, kas yra žinoma. AI šiai dienai yra labai geras įrankis, bet turi labai daug spragų. Jis sugalvoja faktus, kurių niekada nebuvo. Jis išgalvoja istorijas, kuriamis lengva patikėti. Ir jeigu mes prarasim kritinį mąstymą ir patikėsim vien AI, mes galim pabaigti visai neįdomiai. Tiesiog mokytojai pasakys, kad jūsų darbai netitinka tikrovės, arba dar blogiau, jūsų draugai pasakys, kad jūs nebemokat kritiškai mąstyti. Gerai, judėkime toliau. Susipažink su virtualiais pagalbininkais, kurie leidžia tau palengvinti gyvenimą. Įsivaizduok, kad turi asmeninį asistentą, kuris tau padeda suorganizuoti dieną, primena apie svarbius įvykius ar net rekomenduoja muziką, kuri tau patinka. Tai virtualūs pagalbininkai. Na pavyzdžiui, Siri, Google Assistant, Alexa. Jie gali atsakyti į tavo klausimus, nustatyti priminimus ar net papasakoti pokštą. Replika – virtualus draugas, su kuriuo gali bendrauti ir dalintis mintimis. Žygėda, kaip tu manai, ar gali turėti pavojų šitie AI asistentai? Labai geras klausimas, manau, kad taip. Turbūt viskas pasaulyje, kas susijęs su internetu ir su AI, gali turėti tam tikrus pavojus. Kas susijęs su būtent agentais, tai įsivaizduok.
Grįžti namo ir sakai Google, arba Alexa, arba Siri, paruošk man tą, padaryk man aną. O jinai sako, žinai, aš nuo šiandien ne tavo asistentas. Įsivaizduoji tokią situaciją, o taip gali nutikti. Jeigu mes tinkamai neapsaugosim savo asistentų, jos gali kažkas užgrobti, jos gali kažkas užvaldyti ir tada tau tiesiog bus sunku su jais susikalbėti. Kas čia svarbu? Svarbu saugoti savo duomenis, ar ne? Sugalvoti stiprius slaptažodžius, rūpintis, kad niekas neįsiveržtų ir kad jie būtų tik tais tavo asistentai. Labas, aš esu Alina ir su manim pratęsime šią pamoką kalbėdami apie tendencijas. Tai virtualios realybės ir virtualūs pasauliai. Jie tampa vis panašesni į mūsų realybę. Galime susitikti su draugais, žaisti žaidimus virtualioje erdvėje ir visą tai padaryti neišeinant iš namų. Tai kokiegi gali būti pavyzdžiai virtualios realybės? Na, pirmiausia, galime eiti į koncertus ir dalyvauti koncertuose netgi virtualioje realybėje. Galime VR chatuose susitikti su draugais, kurie yra toli nuo mūsų. O Minecraft edukacinės programos gali padėti mums kurti interaktyvias aplinkas. Kaip tau atrodo? Viskas čia taip labai gerai? Na, aš manau, kad gerai, bet Žygėda, tu turbūt turi savo nuomonę. Turiu. Tai aš noriu pasakyti, kad kai jau panirsit į tos savo virtualius pasaulius, nepamirškit sugrįžti į realybę. Nes kuo daugiau sėdėsit, tuo mažiau judėsit. Kuo daugiau būsit panirę, tuo mažiau galvosit ir tuo mažiau bendrausit. Kuo mažiau bendrausit, tuo mažiau draugų turėsit, tuo mažiau išeisit į lauką, nežinosit, kaip žaisti futbolą, krepšinį ir kitus gerus žaidimus. Tai nepamirškit sugrįžti ir riboti savo laiką tuose virtualiuose pasauliuose, kad ir kokie geri jie būtų. Dar vienas dalykas, kaip tu manai, ar saugu išėjus virtualiam pasauliu būti? Žinai, Žygėda, kadangi mes virtualiame pasaulyje esame labai dažnai, aš manau, kad saugu, bet turbūt tu turi savo minčių. Vėlgi, pabandykim pasižiūrėti apie tai, kaip mes elgiamės namie ir fizinėje aplinkoje. Mes grįžę užrakinam duris. Kaip tai pavyks virtualiam pasauliu? Tikriausiai nepavyks. Tai labai svarbu sužinoti, kur aš esu ir kas yra šalia manęs. Labai svarbu galvoti apie tai, kad kažkas gali pradėti tave persekioti ir turėti pasiruošus priemonės, kaip apie tai perspėti suaugusiosius, policiją, galbūt kitus žmonės. Tai virtualūs pasauliai labai faini, bet būkim realiai ir būkim pasiruošę blogiam dalykam. Paminėjai priemonės apsisaugojimui. Kokios tas gali būti priemonės? Stiprus slaptažodžiai, suaugusiųjų priežiūra. Taip, kad slaptažodžių žinotų ir tėvai, jeigu nesate dar virš paauglystės ribos. Ir turėti pasiruošus būtent tuos telefonų numerius, jeigu kažkam reikia paskambinti rimčiau. Tai yra policija, psichologinė pagalba ir taip toliau. Žygėda, įsivaizduok, kad žaidimų konsolė tave jaučia ir supranta tavo judesius, o muzika keičiasi pagal tavo nuotaiką. Tai technologijos, kurios jaučia tave ir prisitaiko prie tavo emocijų bei veiksmų. Pavyzdžiui, Fitbit ir Apple Watch stebi tavo aktyvumą ir padeda siekti tikslų. O taip pat turime emocijas atpažįstančias programėlės, kurios padeda tau jas fiksuoti ir netgi valdyti. Bet vėlgi pabandykim pažiūrėti truputį giliau. Tu atiduodi savo pačius jautriausius duomenis. Tai yra, kaip tu jautiesi ar ne, kas vyksta tavo kūne, o kažkas tos duomenis susirenka. Neduok Dieve juos nutekins. Bet žiūrėkim toliau. Yra tokios kompanijos kaip draudimų bendrovės, farmacininkai, kuriems tikrai įdomu būtų turėti kuo daugiau tų duomenų. Ir galima
Netgi įsivaizduoti tokį scenarių, kad panaudos tos duomenys prieš tave. Tai aš siūlau labai gerai pagalvoti, kiek tų duomenų atiduoti yra saugu, kad tai būtų gera tau pačiai ir pagerintų tavo fizinę būklę bei emocinę, o kiek jau reikėtų pasilikti tik savo. Geri pamąstymai, niekada apie tai nepagalvojau iš tikrųjų. Taigi, pasaulis pilnas nuostabių technologijų, kurios gali padaryti tavo gyvenimą dar įdomesnį. Nuo kūrybos ir dirbtinių intelektų, virtualių pagalbininkų, naujų skaitmeninių erdvių iki technologijų, kurios tave jaučia. Viskas tavo rankose. O kartu su tavo rankomis nepamiršk save saugoti. Nepamiršk būti atsakingas, nepamiršk nardyti po visas technologinės naujovės saugiai ir galvoti ne tik apie save, čia ir dabar, bet ir apie savo ateitį rytoj, po metų ir netolimoje ateityje. Ačiū. Ačiū.